yra, tarkim, bėgimo metodai kaip priemonės, reikia atitinkamai jos sudėlioti taip, kad tas duotų patį didžiausią efektą. Jeigu mes, tarkim, vien tik tai lėtai bėgsim, tai irgi kažkokią didelę efektą neduos bėgant maratonai. Tarkim, kuo ilgesnė distancija, ten lietai bėgant niekas neįsijungia, jokie angliavandeniai, niekas nedegint, viską iš energiją imam iš riebalų, tai viskas tvarkoja. 100 km ir daugiau gal pasiruošim. Bet jeigu tikslas yra prabėgti, tarkim, maratoną, tai jau mums nebetinka ar bėgti vien maratoną greičiu, ar žymiai lėčiau ir tą patį daryti kiekvieną dieną. Mums reikia įjungti tas sistemas, kurios tą organizmą adaptuotų prie mums reikiamo greičio. O kad organizmas adaptuojasi, tai, nu, vat, kaip galima, kaip pavyzdį duoti, jeigu treniruotė, tai yra kaip adaptacinių sistemų sužadinimas. Tai vat, tarkim, jeigu imtumėm pavyzdį kultūristai, jie sužadina tas visą savo raumenų sistemas, anabolinius tos efektus, jų išraiška gaunasi, kad raumens hipertrofija. Jų treniruotės duoda tą rezultatą. Jeigu imtumėm mes vat, bėgikus ar maratono elitinius bėgikus, jau tada būtų ta visa treniruočių išraiška visai kitokia, tarkim, nesimatytų to raumenino tokia. Bet jeigu mes imtumėm, žiūrėtumėm širdį, tada, tarkim, širdies susitraukimo dažnis sumažės ramybėje, širdis išstumė vieno susitraukimu žymiai daugiau kraujo ir į organizmą, ten kapiliarų padidėjimas raumenyse. Tai vat būtų kaip vat tokie efektas toks. Tai vat kiekviena sporto šaka, kiekviena fizinė veikla duoda atitinkamą žmogaus kūnui, nu, kaip galima sakyti, kaip štampą, kaip kažką tokio, kaip vizitinė tokia kortelė. Ir jeigu mums reikalinga, tarkim, stipri širdis, kad jin susitraukinėtų galingai ir išstumtų to vieno susitraukimo metu, ten poselitinius įstumė, vat galite įsivaizduoti, iki 180 ml, iki 200 ml kraujo, tai ant kiek ta vieno susitraukimu yra išvystyta ta širdis. Tai vat reikia tokias imti treniruotės, tarkim, kaip 10 sekundžių bėgimas maksimalus į kalną ir didelis poilsis. 10 kartų po 200 prabėgti stadione, ar ten iki 400 metrų. Tai tada mes vystysim grinai ne tiek ištvermę, kiek mes vystysim tos širdies kraujagyslių sistemą ir šitą anaerobinį. Bet kartu mums visą tą šitą reikalingą ir varžybų metu bėgant ir maratoną. Ir be to niekur neapsieisim. Jeigu mes tada norėtumėm, kad mūsų organizmas sugebėtų įsisavinti kuo daugiau deguonies, tai mes tada būtų dirbtų ten maksimaliu to panaudojimu ir didėtų raumenyse ir enzimai ir ten viskas gerėtų. Tai mūsų ta darbo trukmė turėtų trukti apie 40 minučių. Ir tas tempas toksai turėtų būti, jeigu imti, tarkim, maratono greitį, tai žymiai greičiau negu maratono. Tai vat jau jis turėtų būti dar net greitesnis, kaip jūs bėgat pusę maratono. Tai vat toks greitis jums organizmui daugiausiai vados naudos treniruos tą deguonies pasisavinimą, didinimą. Jeigu mes tada bėgam lėčiau negu maratono greitis, mes treniruosim tą sistemą, kad organizmas kuo daugiau naudotų riebalų, kai jis pasisavintų nu, patį maksimalų deguonies tą riebalų sunaudojimą. Tai čia bus kokie 10 sekundžių arba ten procentais, tai vat 5% lėčiau negu jūsų maratono greitis. Tai vat kiekvieną dieną reikėtų, jeigu mes padirbom toj sistemoj vienoj, ruošiam širdį, ten kartu ir jėga treniruojasi, ten tarkim daug laktatą įskyrę, tai kitą dieną mes jau turim pakeisti ir bėgti to lygiai lėtai, įjungti kitą sistemą, kad treniruotosi tarkim, riebalų sunaudojimas, tą laktatą panaudotų bėgimo metu. Ir taip varijuojant galima nu, pasiekti, tarkim, nu, geriausių rezultatų, kokių jūs norite ir kokių planuojat. Nu, galima dar paminėti, kad, tarkim, jeigu sunku gal nustatyti, koks čia jūsų yra maratono greitis, tai vat kaip pavyzdį galima
treniruojantis, nedalyvavus varžybose, nors vat, ir literatūroje, jeigu pastebėsit, daug kur treniruotės rekomenduojama, čia toks maratono greitis, čia lėčiau, tai jeigu jūs bėgat vat, pusę maratono, kokiam Vilniaus pusę maratono prabėga, tai ten toks labai paprastas, liaudiškas metodas, jūs maratoną prie atitinkamą pasiruošimą bėgsit kiekvieną kilometrą 10 sekundžių lėčiau negu jūsų pusę maratono greitis. Jūs tada treniruotės jau galit koreguoti šitą greitį. Treniruočių tokia esmė ir yra, kad tarkim šeštadienis ar kada jūs darot va, tokius ilgus prabėgimus, tai tarkim prabėgus 40 minučių ar valandą, tada reikia bėgti maratono greičio ar arti to, kad degina, nu tarkim truputį lėčiau gal negu maratoną, kad kuo daugiau sudeginti riebalų. Va tokia nu, treniruotė. Ir jeigu ten vyks, tarkim, nu, ne kiekvieną, kas antrą savaitgalį, įpratins organizmą, kad kuo daugiau tų riebalų sudegint, kuo daugiau jų pasisavinti ir paskui automatiškai ir ta sistema gerai funkcionuos ir varžybų metu. Jeigu mes ją pastoviai treniruosim, lavinsim, tai ir per varžybas jinai be jokio vargo funkcionuos. O jeigu, tarkim, mes norim kuo labiau degint riebalus, o treniruosimės vien tik tai eidami sporto klube, kilnodami štangas ar tarkim bėgiodami trumpus nuotolius greitus, tos sistemos mes visai nepaliesim, tai ir bėgant varžybose ta sistema nedirbs, blogai funkcionuos.